O, jūs garsą pažiūrėt, o aš be mikrofono. Sveiki, šiandien laida Kultūros erdvės pradedame su itin Sveiki, šiandien laida Kultūros erdvės pradedame pokalbį su itin charizmatišku fotografu. Algimantas Aleksandravičius nuo seno garsėja, ne taip ir nuo seno, tiesiog garsėja, ne? Ir man pasisveikinti ir nutilti, ar toliau kalbėti? Ne, ta prasme, aš pasisveikinu ir toliau kalbu, ką šiandien matysim, ir tada tik atsisveikinu. Nu, žodžiu, sakau, kaip. Sveiki, mėlėji, su jumis sveikinasi laida Grožis, stilius, sveikata. Kur man rankas dėt tada? Ne. Toks buvo pirmasis šio sezono laidos pokalbis. Pirmasis šio sezono laidos. Toks buvo pirmasis šio sezono laidos. Toks buvo pirmasis laidos pokalbis šiame sezone. O kitą kartą jūs pakviesime į mažąją kultūros sostinę Miežiškį. Štai šios operatorius kameros kaip... Štai šios operatorius kameros bene labiausiai bijo pašnekovai, ir operatoriuje tenka saugoti kur kas dažniau nei patį žurnalistą. Taip, operatoriau. Sveiki. Arčiau numerį. Veiduką pafilmok jam, ten pritūk prie jo, pritūk, va. Kai nepraleisti pusmanandį kartą? Ką? Ne, jau pradėti. Šaltuoju metų laiku daugelis šeimų pasigenda šeimų pramogoms. Atėl ką jums pradėjai kalbėti? Pramogų šeimoms. Vieną žodį, nugi pasakykit. Nu taip moteris jau būtų išmūs, moteris rindis, organizavo renginį, tai pasakykit, ar patiko ir ar išgirdo ką nors vertingo. Na, tu ir išgirdo ką nors. Labai nuoširdus buvo ir gražus. Tai pasakykit kokia. Taigi veiduką. Komentar nebus. Nefumuokit. Tas reikalinga. Čia aš nepaaiškinėjau. Negazdina. Nikiek. Absoliučiai. Pradėjau filmuot. Aš to atsipsiu. O, tai dar ir šiprus. Valerai! Gerai, užteks. Yra čia kas filmuoti. Pažiūrėjom? Nu gerai. Pasitikiu. Nu, mes zoominam. Tave, man atrodo, įvėjom. Pradėkim nuo to, kad perdedam linkėjimus ralio fanam ir... Ir mamai! O! Ir dabar duodam žodį Žalai, kuris laimėjo... Žalai filmuoja Žalą šneką. Opa! Pala, dabar vėl. Tuok pasišnekėt, kad nors sako. Mama matė. Gerai. Bet paskutinis ar ne? Ne? A galiu užgerti, ne? Išgert? Į sveikatą. Buvo klausimas. Kokia komanda? Jeigu nesivolioja. Kokia komanda, jeigu nesivolioja. Pažiūrėkite, kai greuna man žmogą.